mėly atvirų durų dienos dalyviai. Malonu matyti ten jūs anapus ekrano. Aš esu Jolanta Vyšniauskienė, choro dirigavimo mokytoja ir konservatorijos mišraus choro vadovė. Šiandien trumpai pristatysiu jums savo specialybę. Taigi jūs esate choro dirigavimo klasėje ir kartu choro studijoje, joje vyksta dirigavimo pamokos ir repetuoja mokyklos mišrus choras. Kas yra dirigento specialybė? Pradėsiu nuo to, kad mūsų įkūrėjas Stasys Šimkus buvo ne tik kompozitorius, bet taip pat ir dirigentas. Jis vadovavo chorams, dirigavo pirmoje Lietuvos dainų šventėje, kuri vyko 1924 metais Kaune. Taigi yra didelis džiaugsmas, kad galiu sekti garsaus kompozitoriaus ir dirigento pėdomis. Šiomis dienomis turiu labai puikią jaunųjų dirigentų klasę, todėl tikiuosi, kad susidomėsi ir ateisi mokytis pas mus. Kokiomis savybėmis turi pasižymėti jaunasis dirigentas? Pirmiausia, jis turi turėti muzikinę klausą, kaip ir kiekvienas muzikantas, jausti ritmą. Jaunieji dirigentai mokosi groti, skambinti fortepijonu, lavina savo balsą, vokalo įgūdžius. Taip pat be abejonės jie turi mylėti dainą ir dainavimą chore. Be šitų muzikinių dalykų labai svarbu yra ugdyti lyderio savybės, gebėjimą bendrauti, bendradarbiauti, įtikinti kitus savo, pasakyti aiškiai savo nuomonę, reikalavimus, nes choro dirigentas pirmiausia yra vadovas. Taigi, jeigu nori išmokti visų šitų savybių ir jų visumos, labai kviečiu atvykti į pačią nuostabiausią Mažosios Lietuvos ir visos Lietuvos konservatoriją Stasio Šimkaus konservatoriją. Ateik pas mus, mes tavęs laukiam. Su gitaros mokytojas Eugenijus Jonavičius. Čia mūsų klasė. Jūs galėsite išmokti groti klasikinę gitarą, džiazo gitarą, bosinę gitarą. Kviečiame į pačią geriausią Lietuvoje konservatoriją, Stasio Šimkaus konservatoriją. Iki pasimatymo. Labai diena, aš esu mokytoja Laima. Yra toksai muzikos teorijos skyrius mūsų konservatorijoje. Ir tie, kurie jau pamatysit šitą filmuką, nė kiek nebejoju, kad panorėsite mokytis mūsų mokykloje. Manęs labai dažnai klausia, po koncertų klausia, o tai iš kur tu žinai, kad gerai grojo, tu ginatų neturėjai, iš kur tu žinai? Tai vat jeigu jūs norite žinoti, ar gerai groja muzikantai ar negerai, turėti savo nuomonę, mokėti ją pagrysti, tai jūsų vieta tikrai yra mūsų mokykloje, o muzikos teorijos skyriaus mokytojas jūs to išmokys. Išmokys per solfedžio, tai yra toks dalykas, kurį nuo muzikos mokyklos laikų daugumą žinote, o tie, kurie nežinote, tikrai drąsiai ženkite per mūsų mokyklos lengstį. Mes jūs išmokysime iš klausos nustatyti, ar švariai ar nešvariai dainuoja. O Haroldai, ar tada žinai, kas yra harmonija? Žinau. Žinau, kas yra harmonija. Daug kas nežino, kas yra ta harmonija. Galvoju, va, sielos harmonija labai geras dalykas. Šeimos santykių harmonija labai geras. O jūs sužinosit, kas tai yra harmonija muzikoje. Yra fantastiškos galimybės mūsų mokykloje. Niekur iš klasės neišeinant keliauti per įvairiausias šalis, apsilankyti garsiausiose operos teatruose, paklausyti tokių atlikėjų, kur bileto neįpirktum visus metus taupydamas, o mes čia turėsim kiekvieną pamoką. Ir dažnai mes diskutuojam apie tai, tai o kodėl po pavasario ateina vasara, o kodėl po klasicizmo ateina romantizmas. Ir irgi yra kažkokie tai dėsniai. Visą tai jūs sužinosite, kai tik peržengsite mūsų mokyklos slengstį. Drąsiai ženkite per tą slengstį, nepriklausomai nuo to, koks jūsų išsilavinimas,
kiek jūs klasių baigia muzikos mokykloje ar iš vis nebaigia. Tam čia dirba patys geriausi profesionalai, kurie tikrai atves jūs į tą stebuklingą muzikos pasaulį ir ne dienos nesigailėsite, kad jame esate. Norite ko nors paklausti? Rugsėjo 1. Laukime. Visą. Labadiena, visi besidomintys Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorija. Aš esu Zenonas Šimkus ir dabar jums pristatysiu bene didžiausią, linksmiausią ir triukšmingiausią skyrių mūsų mokykloje. Ir tai yra pučiamųjų instrumentų skyrius. Dabar išvardinsiu, kokios specializacijos yra mokinamos mūsų skyriuje. Tai yra fleita, klarnetas, saksofonas, trimitas, trombonas, eufonija, voltorna, mušamieji ir žinoma nepamiršti mūsų boso, tai yra tūbos. Aš didžiuodamasis galiu pasakyti, kad aš taip pat esu šito skyriaus ir šitos mokyklos buvęs auklėtinis. Ir tai yra patys gražiausi mano metai. Tad jeigu tu domiesi ir dar biškelį dvejoji, ar nori čia mokintis, tai galiu drąsiai nuo savęs pasakyti, nedvejok ir važiuok pas mum. Noriu pasakyti, kad mūsų mokyklos auklėtiniai užima turbūt ryškiausiuose Lietuvos orkestruose, ar tai būtų simfoniniai orkestrai, ar pučiamieji orkestrai, ar muzikinių teatro orkestrai vedančių balsų vietas. Mūsų skyriuje mes muzikuojame ne tik individualiuose pamokose, mes grojame duetuose, trijo, kvartetuose, taip pat muzikuojame pučiamųjų instrumentų orkestre, ir džiazo orkestre. Aš galiu pasakyti vieną, kad visi mūsų skyriaus mokiniai jaučiasi šitoje mokykloje lygiai taip pat patogiai, kaip ir aš jaučiuosi šitame mokinių dovanotame krėsle. Iki pasimatymo, rugsėjai! Sveiki, mėlyje. Aš esu smuiko mokytoja Kristina Kupšienė, dirbu Stasio Šimkaus konservatorijoje. Šiandien labai trumpai norėčiau pristatyti jums Stasio Šimkaus konservatorijos styginių skyrių. Tikrai nuostabi mokykla ir šiame nuostabiame skyriuje jūs galėsite groti smuiku, altu, violončelė, kontrabosu, gitara ir netgi arfa. Taip pat mūsų skyriuje dirba tikrai daug nuostabių pedagogų. Viena kolegė sėdi čia, tai yra Auksė Kaziukaitinė, įdės altą. Taip pat Aidas Trimaitis, Skaistė Čilinskaitė, Angelė Čiuberkienė, Mindaugas Bačkus, Elena Daunytė ir dar gitaros mokytoja. Taip pat paminėsiu Romą Grigaitį, kuris dėsto kontrabosą. Kuom pas mus labai smagu mokytis? Kodėl yra taip smagu? Todėl, kad moksleiviai nuolat dalyvauja įvairiausiuose konkursuose, festivaliuose, tai ir tarptautiniuose, ir respublikiniuose. Važinėja po visą pasaulį, groja ansambliuose, groja orkestruose, groja kvartetuose. Tai yra iš tikrųjų puiki specialybė, kuri turi didžiulę perspektyvą. Aš esu alto mokytoja. Ir dėl ko norėčiau atkreipti dėmesį į šitą instrumentą. Jis yra nuostabaus tembro, truputėlį didesnis už smuiką. Ir atkreipti dėmesį noriu ne tik į altą, bet ir violončelę, kontrabosą ir arfą, todėl kad jie nėra tokie populiarūs kaip smuikas. Todėl su šia specialybė yra didesnės perspektyvos, gaunant geresnį darbą. Nes tavęs, jeigu esi geras instrumentalistas, tavęs lauks bet kokio orkestro sudėtį, ar kamerinio, ar simfoninio. Norėjau priminti, kad mūsų mokykla turi puikių instrumentų, styginių instrumentų, pagamintų Vokietijos meistrų. Ir yra galimybė mokiniams, kol jie studijuoja, naudoti šiais instrumentais, muzikuoti. Tiek,
Kviečiame jūs. Taigi laukiame šioje nuostabioje mokykloje kartu pamuzikuoti ir atskleisti save visomis prasmėmis. Sveiki visi besiruošinti stoti į mūsų konservatoriją, mokinukai, jų tėveliai, mokytojai. Aš norėčiau pristatyti fortepiono skyrių. Mūsų skyriuje dirba puikios profesionalios mokytojos Živilė Čepienė, Jūratė Liutkienė, Birutė Vaišienė ir aš šio skyriaus vedėja Virginija Ruskienė. Mūsų skyriaus veikla labai plati ir aktyvi. Mes ne tik patys organizuojam konkursus, festivalius, atviras meistriškumo pamokos, bet ir važiuojame į tarptautinius respublikinius konkursus, kuriuose mūsų jaunieji pianistai skina laurus. Ir mokiniai, ir mokytojai kasmet dalyvauja Europos pianistų pedagogų asociacijos konferencijose. Mūsų pianistai aktyviai dalyvauja ir projektinėje veikloje. O baigę konservatoriją, studijas tęsė ir Lietuvos, ir užsienio aukštosiose mokyklose. Tad kviečiame visus mylinčius fortepioninę muziką prisijungti prie mūsų pianistų šeimos Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatorijoje. Esate labai labai laukiami. Ate! Turiu turbūt prisistatyti. Esu šitos mokyklos, konservatorijos anglų kalbos mokytoja ir man šiandien suteikta garbė pakalbėti apie bendrą ugdymo skyrių mokykloje. Kaip žinia, mūsų konservatorija yra gimnazijos tipo mokykla, taigi mes, kaip ir visos gimnazijos Lietuvoje, ruošiame vaikus nuo pirmos iki ketvirtos gimnazijos klasių. Pas mus įstojusiai į pirmą klasę tęsia pagrindinio ugdymo programą, turbūt tai ne naujiena niekam, ir atėję čia toliau jie sėkmingai 2 metus besimokydami, tai yra pirmoji ir antroji gimnazijos klasėje, jie sėkmingai užbaigia išlaikydami pagrindinio ugdymo pasiekimo testus, kurie tikrai visada džiugina savo rezultatais. Na ir toliau jie pasirenka. Tiesa, paminėčiau, kad pagrindinio ugdymo programoje, aišku, yra visi pagrindiniai mokomieji dalykai, tu turbūt taupydama laiką nevardinsiu, tai ir nuo gimtosios kalbos iki užsienio kalbos ir visi kiti dalykai. Toliau jie pasirenka tęsti privalomuosius dalykus, aišku, lietuvių kalba, matematika, brandolį sudaro ir užsienio kalba, be abejo istorija ir, sakyčiau, ir turėčiau turbūt patvirtinti, nes dažnai kyla klausimas, ar mokiniai gali rinktis konservatorijoje ir išlaikyti egzaminą iš pasirenkamų dalykų, tai ir biologija, ir chemija, ir fizika, ir antroji užsienio kalba. Žinoma, taip. Jie tą galimybę turi ir jie pabaigė antrąją gimnazijos klasę, pasirenka tuos dalykus, kurie jie mato, padės jiems sėkmingai užbaigti konservatoriją, išlaikyti egzaminus iš pasirenkamų dalykų. Mokykloje dirba tikrai didelę patirtį ir profesinį meistriškumą turintys mokytojai. Šiuo metu mokykloje dirba 16, jeigu neklystų, bendrojo ugdymo mokytojų. Nevardinsiu pavardžių, turbūt susipažinsim, kai įstosite. Ir na, turėčiau tikrai pasidžiaugti, kad konservatorija viena iš tų mokyklų, kuri gali tikrai pasidžiaugti ir mes visi džiaugiamės labai atjaunėjusi, atnaujėjusi mokykla. Tuo pačiu turiu paminėti puikiai įrengtas klases, jaukias klases ir ne tik jaukias, bet aprūpintas visom išmaniom technologijom. Tai ir išmaniosios lentos, planšetės istorijos klasiai. Taigi ir labai nesenai įrengta yra kalbų laboratorija, kur kiekvienas mokinys pamokoje gali naudotis
personaliniu kompiuteriu, ausinėmis ir sklandžiai vyksta darbas, mes tai jau išbandėme. Kągi dar turėčiau pasakyti, tai turbūt turėčiau paminėti, kad šalia mokymosi ir pamokų laiko mes aišku skiriame daug laiko mokiniams, kurie nori dalyvauti konkursuose. Europos egzaminas, antikos žinių konkursas, jaunųjų vertėjų konkursas, aš turbūt visus neišvardinsiu, kad nepamirščiau, tai ir kengūros konkursai, ir konferencijos, Europos kalbų diena, ir beje paminėti turėčiau, kaip ir visose mokyklose, yra fizinio lavinimo pamokos, mokytoja puikiai organizuoja sportiškiam vaikam, kurie myli sportą, teniso, krepšinio varžybas ir kitų gal visų neišvardinsiu. Eilę metų jau mokykloje vyksta ir tarptautiniai mainai su mokyklomis Italijoje, Ispanijoje, kur mokiniai tobulina, praktikuoja savo užsienio kalbų žinias ir aišku, tai labai motyvuoja. Tai tiek galbūt, o kviečiame pas mus atvykti ir pamatysit, kaip pas mus gera, gražu. Draugiška aplinka iš tikrųjų ir viską galite įgyvendinti, visas savo svajones, šalia muzikos gali pasiekti kitų labai gerų rezultatų. Ačiū išgirdus. Labą dieną, labą dieną. Sveiki. Jūs atėjot pas mus į svečius į dainavimo skyrių. Čia mes mokome dainavimo pagrindų. Ką įvaldė, jūs galėsit pasirinkti bet kokį dainavimo stilių. Pas mus dirba kvalifikuotos ilgametę patirtį turinčios mokytojos, tai Rima Ramonienė, skyriaus vedėja. Giedrė Zaicaitė. Rūta Gafonovienė. Ir Valerija Balsytė. Šios pedagogės yra išugdžiusios jau nemažą būrį žymių garsių atlikėjų. Tai Vilniuje dirbančios Joana Gedmintaitė, Sandra Jonušaitė, Vilhelmina Mončytė, Sigutė Stonytė, Audrius Rubežius. Taip, labai garsus dainininkas Almantas Švilpa ir dar klaipėdiečių būrys, taigi yra Rojus Mindaugas. Dalia Kužmarskytė. Valentina Vadoklienė. Oi, ir dar labai daug, ir dar negi garsusis Deivis taip pat mokysi klasikinio dainavimo. Ir mes visus kviečiame atvykti čia, mokintis dainavimo pagrindų dainavimo meno žavesio. Ir paslapčių. Taip. Kviečiame visus mylinčius dainą, visus, kuriem patinka muzika. Kviečiam. Labai laukiam. Ir labai laukiam. Iki pasimatymo. Labą dieną. Aš pristatysiu liaudies instrumento ir akordeono metodinę grupę. Šiuo metu savo sukauptas žinias ir patirtimi dalinasi trys mūsų skyriaus mokytojai. Mokytoja Marina Lugutenkova akordeonas, mokytoja Vida Zelenienė kanklės ir mokytojas Vytautas Zelenis birbynė. Mūsų pedagogai ne tik skaito metodinės pranešimus pedagogų konferencijose, bet ir patys koncertuoja, dalyvauja įvairiuose renginiuose, rengia tobulinimo kvalifikacijos programas, organizuoja ir praveda seminarus praktikumus. Organizuoja ir praveda Klaipėdos ir Žemaitijos krašto jaunųjų atlikėjų konkursus. Taip pat veda meistriškumo pamokas muzikos bei meno mokyklos mokytojams. Mūsų pedagogai yra nuolatiniai tarptautinių ir respublikinių konkursų komisijos nariai. Mokiniai aktyviai dalyvauja koncertinėje veikloje kaip konservatorijos scenoje, taip ir miesto scenoje. Dalyvauja festivaliuose, dainų šventėse. Taip pat dalyvauja respublikiniuose ir tarptautiniuose konkursuose, kur laimi prizinės vietas.
Dauguma jų toliau sėkmingai studijuoja aukštoje mokykloje ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Mokytis labai įdomu, tai visų prašome ir kviečiame. Viens, du, viens, du, trys. The more I'm with you, pretty baby, the more I feel my love increase. I'm building all my dreams around you. My happiness will never cease. But nothing's any good without you. 'Cause baby, you're my centerpiece. Sveiki, sveiki. Ei, jaunime, kviečiame įsilieti į muzikinę bendruomenę ir atvykti mokytis į Klaipėdos Stasio Šimkaus konservatoriją džiazo ir populiariosios muzikos atlikimo. Įstoję į mūsų mokyklą, plačiau susipažinsite su džiazo muzikos stiliais, pop muzikos atlikimo ypatumais, išmoksite improvizuoti, kurti, groti, dainuoti po vieną ir grupėje. Džiazo ir populiariosios muzikos skyrius Šimkinėje veikia jau beveik 10 metų. Tad mūsų daugelis mokinių ir toliau pasirinko muziko kelią ir studijuoja Lietuvos bei užsienio aukštosiose mokyklose. Pas mus galite mokytis džiazinio ir populiariosios muzikos vokalo, džiazinio fortepijono, džiazinės gitaros, mušamųjų bei saksofono specialybių. Taigi, jeigu tau patinka dainuoti, groti arba viską daryti vienu metu, tu turi mokytis mūsų mokykloje. Viens, du, trys. The more I'm with you, pretty baby, the more I feel my love increase. I'm building all my dreams around you. My happiness will never cease. But nothing's any good without you. 'Cause baby,